Sveiki, mano vardas Rima ir šiandien aš noriu Jums pristatyti autoriaus John Keogh knygą Minčių galios. Šią knygą su dideliu malonumu skaičiau daugybę kartų ir norėčiau rekomenduoti Jums. Apie ką ši knyga? Kaip ir pats pavadinimas leidžia suprasti, tai knyga apie mintis, kurios ir yra realioji jėga. Autorius paprastai žodžiais mums paaiškina, kaip galima prisijungti prie savo pasąmonės ir kurti gyvenimą tokį, kokio norime. Jis moko, kaip įeiti į savo vidinį pasaulį, kuriame galime atrasti save vėl iš naujo, tapti geresniais sau ir kitiems. Juk mes esame susiję vienas su kitu. Gyvenimas ir visata visą laiką kalba su mumis. Kalba, kurią mes kalbame su ja. Tai yra vibracijos kalba. Mūsų mintys ir tikėjimas kuria tam tikrą vibraciją mumyse. Viskas atrodo lyg tai labai paprasta. Ir visi tai žinome. Bet kaip tai pakeisti? Ši knyga ir yra ypatinga tuom, kad autorius nurodo metodus. Pateikia specialius pratimus, kaip aktyvuoti turimą minties galią. Knygoje yra skirtukas, kuriame išdėstyti yra šeši dėsniai, kurių laikantis ir juos praktikuojant, mes pakeisime savo vibraciją skleidžiantį išorinį pasaulį. John Keogh primena mums, kaip pastoviai, sąmoningai ir nesąmoningai, kartojant tas pačias mintis, mes įspaudžiame jas į pasąmonę. Ir tai tampa mūsų realybė. O ši realybė tai mūsų supantys žmonės, mūsų pačių sukurtos situacijos. Visa tai yra įrodyta moksliškai. Bet norint lavinti savo minties galę, mums to žinoti nebūtina ir nereikia. Ši knyga gali būti tik tai filosofija, jeigu mes jos nepraktikuosime. Norint pakeisti savo vidinį ir išorinį pasaulius, jūs turite naudoti nurodytus metodus ir pritaikyti šešis dėsnius kiekvieną dieną. Todėl kviečiu perskaityti šią knygą ne vieną kartą, kad geriau suprastumėte ir išsimintumėte. Statistiškai perskaičius popierinę knygą mes įsimename apie 10% plius minus knygos turinio. Paklausius audio knygą, mes įsimename apie 35%. O perskaičius ir paklausius, mes įsimename apie 50%. Todėl ši knyga yra išleista tiek popierinėme variante, tiek audio knygos formate. Popierinę knygą galima įsigyti beveik visuose prekybos centruose Lietuvoje ir knygynuose. O audio knygą galite rasti audiotekoje ir Audible. Mus rasite www.iknygos.lt. Iknygos yra trumpoji. O šiame website rasite skyrelį mūsų mintis. Pasidalinkite savo patirtimi. Nebijokite klausti, nebijokite diskutuoti, nebijokite rašyti. Juk mes esame susiję vienas su kitu. Tad laimingo skaitymo ir iki.